Naujienų portalas 15 min pristato tikrų krepšinio fanų rubrikas ir galių ringas, kuriame kaunasi geriausi iš geriausių savo sričių profesionalai. Šiandien matysite LRT žurnalistės, ekrano pažibos Ugnės Galadauskaitės ir Europos kultūrizmo čempiono Lietuvos Tarzanu vadinamo Andriaus Pauliukevičiaus dvikova. Įdomu, kas laimės – grožis ar jėga? Visi geriausi krepšininkai iš Marijampolės, tai tikrai. Kaip manote, kodėl šitas ir galių ringo kovą turėtumėte laimėti būtent jūs? Dėl to, kad aš esu sportiškiausias rašytojas Lietuvoje. Nes aš akivaizdžiai turiu daug geresnius fizinius duomenis krepšininkai. Mano vis tiek ir ūgis atitinka, ir vat raumenys, ir labai taiklumas beveik 100%, kokie 99,9%. Tai manau, čia mano stipriosios pusės yra. Kaip jūs galvojate, kiek tobulas kūnas padėtų žaidėjų aikštelėje? Jeigu rimtai, tai aikštelėje nieko nepadėtų, padėtų tik tai tuo atveju, jeigu tobulo kūno savininkas arba savininkė būtų šokėję per minučių pertraukėlių arba didžiosios pertraukos metu, aikštelėje nepadėtų. Kada paskutinį kartą krepšinio kamuolį laikėte rankoje? Va dabar prieš kelias minutes, o prieš tai nepamenu, kada vadinasi labai seniai, seniau negu ko gero priklauso tikram lietuviui. Kaip manote, kokiu taškų skirtumį veiksite savo varžovę? Klausimų aš atsakysiu 1 iš 5, baudas pataikysiu 2 arba 3 iš 5 ir nežinau, kaip varžovė seksis. Kokios šalies rinktinė praėjusiame čempionate 2013 metais užkirto lietuviams kelią aukso link? Variantai – Prancūzija, Makedonija, Ispanija. Žinau, be variantų Prancūzija. Ispanija. Kokio pločio yra krepšinio aikštelė? 15, 17 ar 19 metrų? Nu, paskaičiuokim. Sakyčiau, 15. Tikriausiai 19. Vienas iš krepšininkų yra daugiavaikis tėtis, turintis net 3 dukras. Kuris? Mano variantai yra arba kalnietis, arba jeftokas. Bet kad jie būtų po 2 vaikus turi, tai tikrai žinau. Bet dėl trečio... Nu... Tarkim, kalnietis. Nežinau. Lietuvių ataka. Jonas Valančiūnas prameta iš 2 taškų zonos, bet puolime atkovoja kamuolį. Kiek laiko liko Lietuvos rinktinės atakai? 12, 14 ar 16 sekundžių? 12. Aš kaip visada galvau, kad ataka turėtų prasidėti tarsi iš naujo ir vėl ten būtų 24 ar kiek sekundžių, bet aš spėjau, kad 12. Kas jis? Kaune gimęs, 2 m 5 cm ūgio ir maždaug 107 kg svorio, 31 metų rinktinės žaidėjas, žaidės Maskvos Chimki ir Kauno Žalgirio komandose. Neįsivaizduoju. Gal koks... Nežinau, bandau spėti, gal Mačiulis? Nežinau. Nuoširdžiausiai sveikiname sirgalių ringo nugalėtojus ir kviečiame mus žiūrėti rytoj. Kamgi iššūkį metė šokėja Eglė Sraleckaitė? Who's the best? I'm the best.